Tai va toks karšiukas nedidelis. Sveiki visi. Ką šiandien su Boltu atėjom prie Kauno marių pažvejot, kaip ir planavom. Tai galvojam šiandien per naktį pasėdėsim. Gal ir koks karšiokas šiandien ateis. Čia tokia nebloga vieta išsirinkom. Medžiai. Po medžiais toks vat placiukas. Placas. Pasidėsim čia kažkur palapinę. Daiktų labai daug pasimėm šiandien. Tai kol atsinešėm čia per tuos visus brūzginus, kol atėjom. Boltas irgi turbūt pavargo. Tai Boltai. Dugnas čia irgi toks neblogas. Aišku, to gilio čia iš tos pusės nelabai yra. Mes į vakarą nesnaudžiam. Einam pakuotis daiktų ir statyti palapinę. Ir įsikursim po biškį. Čia kažkur va yra laužavietė. Pasidarysim laužiuką vakarui. Malkų čia irgi mačiau va yra visokių šakalių. Tai prisirinksim, kirvuką pasimėm, prisikaposim. Tai aš manau visą naktį taip ir prasėdėsim. Jeigu oras nesubjurs, bet pranašauja gerą orą. Tai manau, kad viskas bus gerai. Belieka tik pagaut žuvies. Taip, Boltai? Taip? Pasimėm planšetinį, tai vakare va, užsikursim laužą prie laužiuko. Pasižiūrėsim gal kokį filmą, kad nuobodu nebūtų. Darėm pastogę, gudrų glėtus pradėtų lyt. Aišku, jo nepranašavo, bet tikėkimis, kai ir nebus. Bet vis tiek dėl viso piktų, kad nereiktų palapinį sėdėti. Tai mes savo galėsim čia kėdutę pasistatyti, sėdėti ir žvejoti. Eisim dabar palapinį statyti. Saulė labai spygina iš tos pusės, tai nelabai patogu. Kažką nufilmuoti. Bet šiek tiek matosi. Boltas, kaip visada, savo reikalais užsiėmęs. Kažką jis ten rado, kapsto. O ne Boltai. Nu ką, pasistatėm palapinę.
biški užtrukom. Ane, baltai. Šiaip tai yra reikalų, aišku, su tokiom žvejybom. Kol pasistatai viską. Nieko, jau dabar eisim. Pasižiūrėsim pašarą, persimaišysim. Nes namuose pasidarėm jį, tai žodžiu, daiktus irgi va, įsidėjom kai kuriuos į palapinę iš karto, miegmaišį išsitraukėm, kilimėlį pasitėsėm. Nieks nekeiptų kliovo jokio nebūtų, tai eisim tada pamiegoti iki ryto. Ryte tada mėginsim pažvejoti. O bet aš manau, kad šiandien gal tikrai kažką turėtume pagauti. Jau per ilgai nieko nepagaunam. Ane, baltai. O jeigu ir nepagausim, tai irgi per daug neliūdėsim. Kurensim vat laužiuką, valgyt pasidarysim. Šiandien vištienos sparnelių galvojam įsikepti. Eisiu gal meškerės užsimėsiu. Pasižiūrėsiu su tą pašaru. Kaip ten kas. Čia šalia autostrada. Girdisi mašinas važiuoja. Na, čia nelabai toli. Keli šimtų metrų ir kelias jau. A oras šiandien, tai žinokit, pasaka šilta. Šia apsirengęs taip. Nes turai dar įsidėjau ir striukę. Ir mėgstinį dar ir kelnes kitas ant makties užsidėsiu, jeigu būtų šalta. Bet diena šiandien tai tikrai graži. Ir oras tai grynas pavasaris dar. Lapkričio mėnesį, kažin, kada oras toks buvo. Net neprisimenu iš tikrųjų per 30 metų. Neprisimenu, kad toks oras kada būt gražus buvęs. Mūsų pašaras bus šiandien perlinės kruopos, žirnis, makaronai, cinamonas, miltų, džiuvėsėlių. Nu, žodžiu, tokia masė turi gautis, kad su spiruoklinė širiklėlė eitų žvejoti. Nežinau, ar čia pasiteisins tas pašaras mum ar ne, bet tokia va masė turi gautis, kad laikytųsi ant spiroklinės širiklėlės ir kad čia kažkas panašiai kaip karosus gaudo. Tai. Užsimetėm. Kol kas čia su užmetimu, aišku, biški reikalų yra. Reiks galėti iš tos pusės užmetinėti. Tai tik vieną meškerę dabar žodžiu užsimečiu. Paskui antrą gal užsimėsiu. Dabar kol kas tegu pabūna. Ir vieną pažiūrėsim. Ar apsimoka čia antrą mėstą ar ne. Tai va. Sistemėlė su dviem kabliukais. Ant vieno kabliuko uždėjau dzikų, kokius 6 gal, 7, ant kito kablio uždėjau sliekų, 3, tai ką, lauksim.
prisinešė malkų. Reikės biškį pasitvarkyt. Čia kūrenimo vieta, akmenų yra. Tai reikės tokį laužiuką pasidaryt. Galėsim vištytę vakare įsikepti. Mes čia daug dirbom, malkų prisinešėm. Ten yra dar tų malkų nemažai, tai tikrai užteks per naktį. Tai biškį kaip ir išalkom. Bet valgi dar ankstoka, Boltas jau sausiako ten pavalgė. Saulė dar aukštai. Dar tik 3 valandos. Dar laiko labai daug. Per 2 valandas mes čia susisukam kažkur. Ten toliau matosi kateris plaukė. Boltas žiūri mane, tokiom pavargusiom akim, sako, kol atėjom čia, pavargom. A ne, Boltai? Tu turbūt norėtum, kad aš tave čia paleisčiau, ne? Bet aš nelabai galiu tave čia paleisti aplinkui. Kažkur netuliesi, kiek žinau, yra gyvenamas namas, tai nulėksi, Boltai, paskui ten. Taip, šiandien pirmadienis, tai žvejų. Labai daug nesimato. Vienas kitas ten. Nieks neplaukė, nespiningauja. Vienas kitas kateris ten praplaukė. Ką tik persimėtėm, bet žiūrim, kad nieko. Prieš tai žulių persitraukėm, kuokštą ir viskas. Oras po biškį vėsta jau, jau nebe taip šilta, kaip prieš valandą buvo. Nu ir saulė turėtų tuoj pradėti leistis jau. Mes jau po 4:20, vakarėjau. Baltas braidžioja po vandenį, kažko ieško. Ką ten, Boltai, randi? Nėra žuvies, Boltai. Nerandi? Ar randi kažką? Ką tik pažiūrėjom orus. Tai 5 valandą rodo 8 tik šilumos. 8 gal 7 ar 6. Kažkas naktį turėtų būti tarp 6 ir 7. Manau, nesušalsim, užsikursim laužą.
A jeigu bus labai šalta, tai nusibos sėdėti. Turim miegmaišį, eisim palatkę ir miegosim iki ryto. Vanduo Kauno marių dabar labai švarus. Akmenėliai visi matosi. Kaip koks šaltinio vanduo. Boltas gėrėsi gražiais vaizdais, kažką užuodžia, ką ten nuodi boltai. Kažkas vaikšto ten. Ką, draugai, saulė jau beveik nusileido, užsikūrim laužą, boltas guli, relaksuoja, o aš čia žiūriu, kaip malku, kad būtų.
kurenu ugnį. Nu ir ką, kepsim vištieną neužilgo, eisim kažkokio lazdyno ieškoti, šakos ar dar kažko, kad vištienai iešmą pasidaryt, kad vištieną įsikept, virsim grikių, svoguniuką pasikepinsim, pavalgysim ir lauksim kibimų vakarinių. Šilko žibintai, legendiniai siaubūnai, drakonai, mitai ir legendos. Didžiųjų Azijos žibintų festivalyje Pakruojo dvare. Pažink modernaus meno pasaulį ir... Čia jų niekas nelaukė. Motina su dukra, karo pabėgėlės Vokietijoje, kurios kurs gyvenimus svetimoje šalyje. Bet praeities tragedijos ir įtampos jų nepaleis. Dviejų dalių drama. Augai, pasijungiam planšetkę. Ir panašiai. Pasileidom. O čia kas? Teliką, žodžiu, kad linksmiau būtų. Kurianam laužą. Tuoj labai žaryjų reiks, bet virt grikis. Baltas čilina. Vaikšto. Tai pasėdi, tai vaikšto. Tai visokių garsų paklauso. Žodžiu, ką, viskas šaunu, viskas gerai. Malkų atsinešim, ten šalia dar yra, tai čia visai komfortas, visai šilta sėdėti. Akmenys tie įkaito, šildo čia gerai, žodžiu. Negalvojau, kad čia taip viskas gerai gausi šiandien. Buvo vienas kibimas, nespėjau įjungti kameras, bet atitrūko. Ir neaišku. Neaišku, kas ten buvo. Kai persitraukiau, dzikas buvo visiškai nukramtytas. Kitoj pusėj palemonė, matosi šviesa, šviečia, kažkas žvejoja. O ir minulis matosi šiek tiek, dėl čia, ar koks čia, ar pilna priešpilnis gal. Žodžiu, reik pažiūrėti, kas per minulis. Vaizdai labai gražus. Eik, mielas. Eik. Užsidėjom, draugai, ir grikius. Dėjom buljono. Kiaulienos. Jums nereikia kariauti prieš dantą. Ir taip daug padarė. Švirs. Paskui dėsim
kepti ant žaryjų. Vištieną. Ir nekeisiu jos. Dar tegu tos malkytės sudega. Didelė garbė, kad tu mums negalėjau atsilaikyti. Tiek to. Gerai. Lauksiu žinių. Mes prie tu turi atyti. Ką, draugai, keptuvė į kaitą. Sparnelį irgi jau apskrūdė. Gal kiek ir biški per daug, bet... Bet nieko. Skurytę nuims. Valgysim. Dedam spuguniuką. Pasidarėm valgyt, išsikepėm, eisim pavalgyt. Žodžiu, sukūrėm didesnį laužą, kad būtų šilumos ir šviesos, aišku, šviesiau daug. Praktiškai nereikia tų prožektorių naudot. Gerai, biški prisės dabar, čia to judesio tokio biški buvo. Tai valgyt, tai vėl, tai malku. Žodžiu, vištienos sparneliai gerai iškepė, skaniai. Tai vat, eisim ragaut. Gavosi vat, taip, grikiai, išvyrė, su svogūnėliu pakepinau. Vištieną. Nu, žodžiu, skaniai pavalgysim. Ir lauksim kliovo. Žodžiu, sėdim prie laužo, šildomės, žiūrim, kliovas yra. Tai va toks karšiukas, nedidelis, mažiukas dar toks, bet steks pagu traukti. Skambaliuką uždėjęs ant viršunėlės, nelabai girdisi, bet tyliai kažkaip sėdėjo. Sutemo, jau nėra ką nufilbuot. Beveik nieko nebesimato apart laužo. Tai jeigu dar ką pagausiu, tai parodysiu. Užsimečiau dar vieną meškerę. Gal su dviem daugiau kažką pais ištraukti. Žvejų matosi yra čia. Netoliesi žvejoja ten už kokį porą šimtų metrų. Iš tos pusės nieko, nuo palemono ten daugiau žvejų matosi. Labas rytas, nu ką jau išmiegojom. Vakar gal kokią 11 valandą nuvėjom miegot, nieks nebekybo. Ant nakties dar užsimetėm, taisim dabar patikrint. Gal kas ir bus. Po nakties miegot nebuvo labai šilta.
manau, kad šis video šiandien testuoja ir tas įbaigs. Vieną dar nedidelį persitraukiam. Oras jau atvėsęs. Nebe šilta kaip vakar. Reiks eit pakuotis daiktus ir varysim namo su Baltuku. A ne, Baltai? Šį kartą žvejyba nebuvo visiškai tuščia. Bent vieną karšiuką pagavom. Tai kaip ir jau žvejyba užskaityta. Tai ką, draugai, norėjau pasakyti. Prenumeruokit mano kanalą. Rašykit komentarus. Boltas sakė, pasilgs šitų išvykų. O mes ką? Mes po biškį judam link namų. Nes pereit yra kelio gabalas, kokie 3 km. Tai vat, Baltukai. Įdėsim.